Kūrybiškumas glūdi kiekvieno vaiko prigimtyje. Tuo įsitikinę meninės saviraiškos būrelio vadovai, siekiantys vaikų kūrybinės pastangas paversti ne ypatingais meno kūriniais, bet gebėjimus atskleidžiančią, kūrybinį potencialą ugdančią, prasmingą ir smagią laisvalaikio veiklą. Dalyvaudami vaikai meninės raiškos būreliuose veiklose, jie atranda savo pomėgius, stiprybės, talentus. Tų būrelių dėka vaikai gali gerai praleisti laiką, susirasti naujų draugų, įgyti visi įgūdžiai praverčia ir tolimesnė gyvenime. Puiku, kad neformalaus ugdymo finansavimo krepšelis suteikia vaikams tokią galimybę. Patinktas būrelis, visokių meninių darbų padarom, visokių jo linksmų žaidimų mokamės. Daugiau su kolektyvu pabūnam, laisvo laiko gal ir pamažėja, bet jis tapo linksmesnis. Išbandant pasirenkamojo vaikų ugdymo finansavimo modelį, padidėjo kūrybą ugdančių veiklų įvairovė ir jas lankančių vaikų skaičius.